Nu, ką noriu pasveikyti vyrų su pergalė, truputėlį ne taip, kaip įsivaizdavau, viskas vyko. Šiandien vyko kas daugiau, kam įmes. Visiškai skirtingos rungtynės, kurias žaidėm, turime ne gynybą prieš sezoną. Na, bet laimėjom ir tiek. Visada, kaip minėjau, sunku pradėti sezoną, nesvarbu kokia komanda, visos gerai pasiruošę, skirtumų nėra, džiaugiuosi pergalę. Treneri, tokios labai greito tempo rungtynės, jūs nustebino, kad Pasvalio komanda visai neblogai laikėsi? Taip, Pasvalio komanda labai neblogai laikėsi, mes turėjom tokių, sakykime, individualių problemų, kadangi negalėjom sulaikyti vienas prieš vieną žaisdami. Bet aš manau, čia yra mūsų komandos problema, kadangi labiau šiandien visi koncentravosi polimui negu gynybai. Ir mane tas netenkina, ir tą ir pasakiau po rungtynių vyram, kad turim iš pagrindų pakeisti savo požiūrį į krepšinį, nes kas daugiau įmes, man netinka. Treneri, vienas karteris buvo taškų mašina, šiandien kitas karteris baudų. Ar galėtumėt visų legionierių apžvelgti trumpai žaidimą? Koks įspūdis? Na, koks įspūdis? Įspūdžio kažkokio specialaus nėra, mes žinom, kas ką gali. Šiandien, sakykime, nesužaidė taip, kaip turi sužaisti Chris Krameris, padarė 6 klaidas, kas jam nebūdinga. Na, o ką mes Robertą kartą rėmėjom, mes žinojom, kad jisai sugeba įmesti taškus, bet man norėtųsi geresnės gynybos iš jo. Na, mes Marką kartą rėmėm, žinom, kad jisai gerai žaidžia pick and rollą, neblogai ginasi, bet šiandien jis nesusitvarkė, prisirinko greit baudų. Bet aš, ką aš galėčiau pakomentuoti? Nieko, nu šiandien taip susidėliojo varžybos. Ta, ką įdėjom darbo dalį, ką įdėjom šiandien į rungties pakako laimėti, tas mane tenkina. Martynas Echodas šiandien su nebloga energija. Taip, Martynas greit progresuoja, dar daug dalykų jam reikia pasimokyti, nepamest kamulio, kada dengia savo žaidėjai silpnoj pusėje. Yra daug dalykų, bet jis labai greit progresuoja, labai geras vaikinas, labai darbštus, paklusnus. Manau, turėtų pavykti šio nulipdyti gerą krepšininką. Ar nepaslaptis, kad vidurio polėje vis dar laukite, kaip turėtų? Taip, laukiam. Laukiam stipraus po krepšių polėjo, nes mums jo reikia. Nes, kaip pastebėjot, mūsų penketas vienas ar kitas yra toks gan lengvas. Mums reikia vieno sunkaus, stipraus po krepšių penkto numerio. Vakar pasirodė vienas, kai pasirašytas kontraktas su Mockevičium, čia tiesa, netiesa? Žinokit, irgi tik skaičiau. Dabar vaisiu pasikalbėti po rungtynių, bet tą skaičiau. Bet vis tiek, jis, jeigu ir pasirašym, kiek aš žinau, šiuo metu jis žaisti negali, kadangi jis reabilitacijos stadijoje po peties operacijos. Aš nežinau, kada jisai gali žaisti, bet mes vis dairomės dar vieno amerikiečio. Ir aš nežinau, kokiu greičiu, gal Linas turi daugiau Kleizą informacijos, kokiu greičiu tas įvyks, bet mes dar turim laiko. Ir šio komandą, kur dabar turim, pagerisim gynybą ir aš manau, mes galim kautis bent šiuo metu. Treneri, Lietuvos krepšinio lygos čempionatas prasideda anksčiausiai visoje Europoje, iš esmės tarptautinių lygų. Nemanot, kad galbūt per anksti, gal pasiruošimui laiko daugiau norėtųsi? Na, visų pirma, mes gal tiek nenukentėjom, kiek kiti klubai, kurių, sakysim, Žalgiris turbūt daugiausia, nes kurių žaidėjai žaidė nacionalinėse rinktinėse, aišku. Arba reiktų ankstyti, kaip man teko skaityti kai kurių trenerių, reiškia, Europos čempionatą, kad klubai galėtų turėtų laiko duoti tiem žaidėjams, kurie gina šalies garbę ir pailsėti ir pilnaverčiai pasiruošti sezonai. Na, aš nemanau, kad gal anksti, bet nes matyta sistema tokia, kadangi mes žaidžiam 4 ratus ir rungtynių daug, plus kokie turbūt 6 ar kiek komandų žaidžia Europos taurės visais lygiais. Matyt, lyga negali vėliau, nes paprasčiausiai nespėtume susigrūstų viskas. Ir taip mes baigiam čempionatą kažkur, jeigu pilna serija, tai birželio vidury. Nemanau, kad čia problema, sakau, problema tom komandom, kurių žaidėjai žaidžia nacionalinėse rinktinėse. Mums tos problemos nebuvo. Ką, visų pirma, norėčiau pasveikinti Lietuvos ryto komandą su pergale. Reikia pasakyti, gana gera komanda ir šiais metais man
žymiai geresnė ir simpatiškesnė yra. Ir buvo labai malonu žaisti prieš tokią komandą ir kautis. Tai ir tai džiugu, kad Žalgiris turės konkurentą rimtesnį negu praeitais metais. Tai va, tai jau, o kas liečia šias dienos rungtynės, nu, mes stengiamės kuo geriau sužaist. Dar aišku, daug yra nesusižaidimo, nes kiekvieną savaitę arba kiekvieną dieną vis papildo žaidėjas, kur stengiamės pilnai susikomplektuoti. O šiai dienai jau turim biškį geresnį situaciją, nes jau turim 12 žaidėjų. Ir vieną noriu pasakyti, mums dar bus ilgai sunku rytą aplošti Vilniui. Gal namie mes ką nors įkasim jiems daugiau. Taip, tai sakau, rimta komanda, labai geri metikai, turintis labai gerą trenerį ir smagu žaisti ir šiandien malonu buvo kažkiek pasikauti, aišku, mes buvom silpnesni, bet kažkiek kovėmės ir nepasidavėm ir nedavėm savęs sugniuždyti. Tai va tiek. Tai bus klausimas, treneriui. Treneriui, kaip pirmoms rungtynėms išvykai prieš stiprų varžovą Vilniuje 90 taškų puolimu, galbūt esate patenkinti? Nu, žinot, jeigu mes greitą žaidimą ir greitą puolimą žaidžiam, tai mes galim daug įmesti, žiūrint, kokį tu žaisi žaidimą. Tas dalykas pas mus yra pataikančių žaidėjų šiai dienai, tai tas džiugina ir šios dienos tritaškių pataikymas apie 60%, tai mes nieko nesiskiriam nuo Latvijos arba ten Slovėnų. Ne taip jau blogas tas Lietuvos krepšinis bus, tai kad nereikia taip laidoti, kas nors laido. Treneri, Žukanenka yra garsiausias komandos žaidėjas, bet šiandien sakys, kad geriausias, koks jo vaidmuo yra, kokios jo fizinės trenutės? Nu, bandom jį pritraukti prie žaidimo, kažkiek gal atgaivinti, nu, nežinau, dabar vaidmenį mes norėjom labai didelį ją. Šiai dienai dar to vaidmens mes niekaip nebandom, negalim išreikalauti. Gal, nežinau, jis... Kitas dalykas, žinot Žigonenką, ką jis žaidžia. Jeigu jis žinot jį, tai jis žaidžia visą laiką taip. Gal biškį geriau pataiko kartais. Šiandien nepataikė ir nemetė, gal biškį lėčiau žaidė, nes prie didelios spartos jam problematiška žaisti. Tai, o taip tiek. Treneri, geriečio Varno. Šaunus vaikinas, mes labai norėjom jo ir laukėm ir paskutinę minutę gavom. Tai čia ačiū Žalgirio vadovybei, kur mums davė žaidėją. Aš galvoju, kai jis ateity labai daug padės. Šis žaidėjas man jis visą laiką imponavo. Tai jam labai sunku, jis vakar tik atvažiavo. Turėjom vakar treniruoti šiandien rytinę. Bet vis tiek va, žmogus, kur gaudosi, kur gavęs geros mokyklos ir labai greitai įeina. Tai tas smagu. Galėjai greit ir šiandien galėjom pilnai panaudoti jį. Ir Tomas Lekūnas šiandien keliose pozicijose žaidė ir daug energijos, atrodo, parodė jūsų akimis patobulėjęs, atrodo šis krepšininkas. Iš vienų rungtynių negali, nu, sakyti, ar patobulėjęs, gal šiandien buvo geresnė diena, bet jis stengiasi, jis labai stengiasi ir jis nori stipriai įeiti tą komandą ir daug duoti naudos. Tai va tas džiugina, jis gana gerai dirba. Mikūnas ir šiandien jo pastangos, aišku, kartais perdega, bet čia iš didelio noro geresnį rezultatą padaryti. Bet tai čia, žinot, su laiku ateis ir ramumas, visi tada, kada jis atsikovo savo minutes. Tai, žinot, aš labai irgi šiandien patenkintas dėl Tomo. Mažuoju, puikiai ginasi vaikas, ką turi padaryti. Praktiškai daugiau mažiau, gal tik tai perdavimais dar šlubuoja. Bet labai smagu buvo šiandien žiūrėti, ypač pastangos gynybai, tai nelabai lengva buvo ryto žaidėjams žaisti, kai Tomas sėdėjo visą laiką ir kontaktė, ir kvepavo jausi. Tai kad šaunuolis labai pagiros jam. Kodėl Kazakauskas mažai žaidė 3 minutės? Kazakauskas. Nu, rotuoti negalėjom tiek daug, norėjosi, žinot, pas juos irgi eina aukštesni, Kazakauską mes panaudosim, pas jį dar buvo ir biškiai problemų, buvo pasitempęs nugarą, dabar tik tai kelius dienos, kai išėjo jis,
bet naudosim, jis labai geras vyras, jis tose visuose pasiruošimo rungtynėse, jis labai daug naudos davė ir jis yra, nu, jis kovotojas. Tai žinot, nu, gal šiandien mažiau gavo, kitose rungtynėse aišku gaus daugiau, nes jis man labai patinka, jis atsiduoda pilnai 100% per kiekvienas rungtynės ir gynybą ir poliume, tai kad mes netiek esam turtingi, kad švaistytumės tokiais žaidėjais. Tai jis turės savo rolę ir irgi padarys. Čempionatas ilgas, daug rungtynių, tai kad reikės vis tiek dalintis tas minutės. Teisingai supratau, kad gali būti papildomas sudėtyje? Visko gali būti, visko gali būti. Visi stiprinasi, šiais metais lyga stiprėja, tai kad tokių ryškių outsiderių nieks nenori būti, kaip praeitais metais buvo viena kita komanda. Tai žinot, čia biškiai silpniau sužaisi vienas kitas ir neturėsi atsarginio suoliuko, kurie galėtų padėti traumai įvykus ar nuovargiui. Tai gali labai skaudėti. Kurias pozicijas matot, labiausiai norėtumėt pastatyti? Tai, žvalgyba dar. Dar bus klausimas. Kokia gila situacija komandai nežada šiandien? Nu, menka. Pakol kas menka, jis vaikinas labai geras, labai darbuojasi, bet labai, kaip pasakyti, prasta mokykla praėjęs, kas liečia taktiką ir labai sunku jį stengiasi, bet jis daug daro klaidų dar pakol kas, nu, žiūrėsim, kaip čia bus. Nes mes turim lietuvį panašų ir geresnį dar truputėlį, kas liečia supratimą didesnį turinti ir taip pat atsinešantį, tai mums geriau Tomą turėti aikštelį ir duoti jam žaisti, negu panašaus lygio statyti amerikietį.